Labas dar kartelį. Tai ką ruošies daryti? Šoksiu parašiutu. Antrą kartą. Antrą kartą. Vėl ruduo, vėl gražus oras. Nu ką, ką dabar darysim? Lipsim į lėktuvą. Krisim greičiau, išsiriesim labiau, ne? Šipsosimės dar labiau. Bus dar geriau. Super. If I'm gonna stay for the night, would you let me stay until the morning? Wake up by your side, I love you right again. If I'm gonna stay for the night, would you let me stay until the morning? Crawl under your skin, I love you right again. Kartosim dar, bus trečias? Dar, tikrai. Ir trečias, ir ketvirtas, ir penktas. Filnuolė. Nu ką, perdėkui visiems linkėjimui. Visiems linkėjimui, ačiū jums. Visi turit pabandyti, ne? Taip. Filnuolė.